Labai kruopščiai reikia išmaišyti. Dėl kylio remonto, tai už kadro aš nušveičiau ir radau daug burbuliukų. Tuos burbuliukus užpakliavau, dar kartą nušveičiau ir dabar dar kartą nušpakliavau, nuglaiščiau. Aišku, reikėjo naudoti specialų, atsparų vandeniui glaistą, epoksidinį ar kitokį, bet dėl tų kelių burbuliukų aš nesiterliojau dėl tų brangių dalykų ir užglaiščiau su paprastu automobiliniu universaliu glaistu. Prisipirkau šlifavimo popieriaus daug, pigaus, turbūt jisai nelabai tikęs, greitai užsikemša, bet pigus. Nušveičiau tą antrąjį glaisto sluoksnį. Nemažai buvo šveitimo už kadro, aplink šitus defektus iššveičiau gana plačiai. Tikiuosi užklijuoti taip, kad kylį taisant čia bus siauresnė juosta, paskui platesnė, paskui gal dar platesnė. Kartojame išdeginimą audinio, iškaitinimą, kad nebūtų parafino jame. Vėl atpjoviau audinio skirtingų pločio juostas, siauresnių, paskui platesnių, kad persitengtų. Aišku, dabar reikės pasverti ir žinosim, kiek reikės dirvos. Šimtas 17 gramų. Tai tiek reikės ir dirvos. Vėl pasidariau skaičiavimus, kiek čia man tos dervos ir kietiklio reikia. 27 gramai kietiklio ir 90 gramų dervos. Skundžiausi, kad dervos dar liko apie 200 gramų, o kietiklio kaip ir neliko, bet atidaręs ir pažiūrėjęs į vidų radau, kad jis tiesiog neišbėgo, visas dar ten yra. Va tokį va turim daiktą iš virtuvės. Visiškai čia dar nemažai to kietiklio. Ką, reikia 90 gramų. Įpiliau 93. Ir dabar labai įdomu, kiekgi bus va čia. Man reikia 27, 25, 26 ir 27. Kruopščiai išmaišyti. Na, neblogai turbūt. Na, visai neblogai. Naują daiktą bandysiu. Labai gražiai išsispaudžia derva.
Na, sutepiau visą tą dervą. Na, gavosi kažkaip va taip va. Matosi va, kad yra tų burbulų. Bet šitas volelis labai jos gražiai išstumia. Iš kitos pusės gražiai išstumia tik ten, kur plokščia. O, čia va burbulas nelabai nori išsivaikščioti. Bet šiaip labai neblogas daiktas tas volelis. Na, dabar sugalvojau aš tokį patobulinimą. Dėsiu polietileninę plėvelę šįkart storą, kad nebūtų tų tokių raukšlyčių smulkių. Ir išpjoviau va štai tokį va pagalį, kuris atitinka šitą kampą. Va štai taip. Aha, nu gal ne, dar reikia turbūt pabandyti privaluoti su voleliu pirmą. Ta. Na ką, įdedu dabar šitą pagalį. Ir prispausiu su, nežinau kaip jos lietuviškai vadinasi, angliškai jos vadinasi klampės. Prisispaudė neblogai, bet galėjo susideformuotas pagalys. Gal ir nesusideformavo. Labai daug dervos išsispaudžia lauk. Kaip ją reikės nušlifuoti tokią balą, tai nežinau. Kažkaip tai reikia tą dervą iš ten pašalinti. Nežinau, kaip tą padaryti, dar nesugalvojau. Viena dalis pasidarė labai neblogai, tai yra čia prisispaudė gražiai, lygiai, bet va čia va yra burbulų, bet burbulai tarp plėvelės tik tai. Ir va čia va išsispaudė daugybė dervos. Ką su ją daryti, nežinau, gal ją reikia atlenkti ir bandyti nusemti kažkaip. Ką čia, kas čia gausit, pažiūrėsim. Kažkiek nusigramdė, bet matyt, kad su teptuku nelabai tą patogu daryti. Na, geriau turbūt jau nepasidarys čia, ne? Išsispaudžia dar tos dervos. Bet išsispaudžia ir burbulų. Oras išsispaudžia irgi, tas yra žiauriai gerai. Bandyti prispausti kokį nors.
Na ir kad patikimiau prisispaustų visi tie audiniai, tai panaudojau aukštasias technologijas, tai yra svorius. 2 akumuliatoriai, lenta per paralonus, kempinės, spaudžia tą visą audeklą. Nu ir tikriausiai nebepasikeltas, nebeišsiburbuliuos daugiau. Tai va, einam miegot, jau 11 valandų ir pažiūrėsim, ką rytoj rasime. 11 hours later, ryte, galim patikrinti, kas čia gavosi, bet netraška, reiškiasi, dar pilnai nesukietėjo, reiks pašildyti, matyt, šilumos trūksta, visoka garaže. Išimam lentas, įsispraudus, taip. Na. Visai atrodo neblogai. Reikia nuimti dar tas klampės trupcinas. Ar kas ten jos tokios. Na ir įdomioji dalis. Tadam! Na va, pasiruošiau. 1 ir 2. Na ir čia kažkiek šilumos atsiras nuo jų. Ne taip ir mažai galvoju. Na, paliekam džiūti. Po beveik paros laiko šildymo išdžiūvo puikiai derva. Jau aš ją ir nušveičiau. Ir ne tik dervą, bet ir audinį kai kur prašveičiau, netgi kiaurai. Va. Kelis sluoksnius ten, kur didžiausios duobės buvo. Štai čia va buvo labai daug dervos ištryškę, didelis sluoksnis, viską nušveičiau. Nors esu mėgėjęs elektrinių įrankių, tokių kažkokių tai. Bet kai reikia padaryti lygiai, tai padeda ir rankiniai, ir tokie va visokie. Taip vat visokiom priemonėm gauni tokį rezultatą. Na, šiaip iš viso bendrai esu patenkintas, išskyrus tai, kad šitos briaunos kampas gana aštrus. Čia jis irgi neblogas gavosi. Ir čia neblogas gavosi, o ten, kur buvo labiausiai pažeista ir daugiausiai išveista, jis gavosi toks apvalainas toks. Gal čia reikės dar pataisyti, bet gal ir taip bus gerai. Žiūrėsiu, kiek užteks čia man tos kantrybės. Vis tik tai gal reikės bandyti sutvarkyti tą kampą. Paimsiu šitą patį pagalį, kur buvau pasiruošęs va, pagal laivo dugno formą. Ir kai jį čia pridėsiu, galėsiu va šitą va plyšį užpildyti neaustiniu stiklo pluoštu su derva. Na, aišku, užtruks tai ilgai ir dar prarasiu 1 dieną, bet gal bus, na, tvarkingesnis darbas.
prispaudžiau per poroloną, kad tolygiai pasiskirstytų tas prispaudimas. Sukietėjus praktiškai jau. Ar jau pakankamai sukietėjus? Ne, dar nepakankamai. Išjungiam viską. Nuimam. Ir įdomioji dalis. Ir spalva tai net nepanaši. Na va, nušveisiu, paruošiu viską topkautui. Kita dalis bus apie topkautą. Topkautavimas. Tai ir čia, ir visokie tokie pažeidimai. Topkauto anksčiau niekad nenaudojau. Nemoku su juo.